Labas vakaras, sveiki atvykę į Palangos miestą, Palangos areną. Štil pristato BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynes tarp Gargždų ir Kėdainių Nevėžio. Rungtynes tikrai negalima. Nu, nebijotinai perdegė, ten Kukas pats ėmėsi veiksmų ant savęs, bandė greitai atsidaryti, pelnyti taškus, nors kiek teko girdėti, tai labiau yra tas žaidėjas, kuris turėtų užsiimti kūrybą, o ne individualiai. O taip, metai iš metų. Savo laikis perdavimas laiku ir vietoje Beniušis. Zakauskas. Ėjo į pagalbą Lambrechtas, klysta Gargždai. Rybonas! Taip, taip kyla. Neprisvilo. Ir ten labai svarbi Vilkų pergalė, 17-ųjų pergalė šiame sezone ir dabar turnyro lentelėje jau dviem lenkia Panevėžio CNB Lietkabelio fronte. Kukas ir vėl neblogą darbą atliko gynyboje, bet kamulio perimti nepavyko ir čia jau Runkauskas. Veisiška klasika. Davisonus iš gana toli per Staniulį. Lavrinovičius laimi kovą dėl kamulio. Geras perdavimas nuo parketo Davisonų ir pastarojo du taškai šeimininkai. Valinskas iš pagavimo. Du taškai. Nevėžys apgubėt, 64%, šiek tiek daugiau. Daugumo metimų iš gerų padėčių, iš gerų selekcijų. O čia Niukirkas taip įsuko kamulį. Tiksliai tą kamulį įmest, atrodo, iš bet kur jį gali pagauti amerikietis. O čia Marius Runkauskas dar kaikį 9 dvitaškus iš 11. Wow. Sargiūnas visiškai laisvas, 3 taškai. Čia ir vėl daug nuopelnų Frimonui. Labai tvarkingai pakėlė ranką, maksimaliai apsunkino Runkauskui gyvenimą. Kukas. Dabar jau iš viršaus ir štai taip. Davisonas. Lavrinovičius. Dar vienas dėjimas. Tikėti pergalę. Matėm šį sezoną jau keletą panašių atvejų, kuomet išbarsto turėtus pranašumus komandos. Laviravo kūną kaip toks ungurys. Marius Valinskas. Frimono kojas. Visiškas spraga gynyboje. Pirmuoju metu Gediminas Petrauskas, kad iki sezono pabaigos tikrai bus komandoje Aaronas Kukas. Neaišku, kaip ir kada sugrįš Arturas Žagaras, o čia Davisonas. Visame gražume. Lambrechtas. Ten jau Frimonas laukia kamulio, prie jo žemesnis Niukirkas. Davisonas sprendžia reikalus pats, dar du taškai. Paskui jau tik pačiam atlikti perdavimo nebepavyko. Vos šeštąjį kartą suklydo Nevėžis opti, bet čia du taškai ir pražanga. Kas su kamuliu. Klaida į priekį rūk, Staniuk ir kas ir Osburnas. Du taškai ir čia prašo minutės per trukėlės Gediminas Petrauskas. Staniulio užtvara, Staniuk ir kas. Iškištas kamuolys Kazakausko ir šis pataiko. Pagaliau pavyksta. Ir jam Gargždai gali priartėti iki vienženklio skirtumo. O! Arūnas Beniušis. Tikrai nemažai nuopelnų už tokią gynybą turėtų sulaukti Lambrechtas. Dabar jau jis darbuojasi puolime. Kukas pašokdina Niukirką. Du lengvi taškai. Nuo lentos. Frimonas. Kukas iš toli, 3 taškai, štai taip. Aaronas Kukas. Vašingtonas. Bandė iškišti kamuolį Staniuliui, laiku ir vietoje Niukirkas, 2 taškai. Netaikliai atsidūrė ant parketo pat Davisonas. 12 būdų prametė Nevėžis aptibėt. Dabar Gargždams reikia, kaip įmanoma, trumpinti antakas. Vašingtonas pataiko tritaškį. Runkauskas savęs išsiimti iš rungtynių nenori. Davisonas. Meta pats ir pataiko. Bredas Davisonas deda tašką. Gargždų klubą už tą kovą. Komanda nepalūžo. Būtent, oi, čia Frimonas dar palaužo šiek tiek Palangos. Pademonstravo solidžią kovą. Pademonstravo žemaitišką charakterį. Žemaitė į žemaitę. Čia aišku jau treneriai spaudžia rankas vieni kitiems. Baigėsi rungtynės, aidi finalinė sirena 87-73.